kalniuko už 50 metrų į kairę. Į kairę. Suksim, jo, jo, mes jau atvažiavom to, gerai, čia žiūrėjau. Suksim į kairę, man reikės, aišku, dėti iki čia. Iki čia. Bravo, dabar neaišku, ar išėjus arčiau nebus snaiperio. Pareina! Ai, ten jo mačiau. Girdžiu paukšt, bet nematau, kad skrenda. Nima, pridėk man biškį užpakalį, gerai? Bandysiu iki eglės. Bandau iki eglės. Kur? Nima. Yra, yra! Priešais yra krūmose. Medik! Atsargi vėla. Žiūrėk, tankysiu. Šmėlinu šį pasirink. Geriau būtų žalės. Taip, tiesiogai. Visi kveiki. Ten priešas.
traukiamas atgal. Atgal. Duoj. Mes. Bravo du. Dvorfai, dvorfai, čia bravo du, mes. Kur? Matau. Dvorfai, čia bravo 2, pas mus priešas perlipo per kalvelę ir jau yra beveik mūsų teritorijai. Minimum 2, vizualiai minimum 2. Čia, Dima. Давай, можно. Первый. Канай, Дима, подпусти. А, истерия. Блять, вот это долг.
Čia. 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 Čia už šalia kažkur. Už krūmelio. Miręs. Mes kur vieni? O, pizė. Medik! Medik! Čia 6 metrų einam laukan, man atrodo čia. Einam.